atakavo Lorenzo Williamsas. Atakuoja iš toli metimas netikslus su kamuoliu Lavrinovičius. Per lentos viršų, netikslus metimas, pratesimas. Kokia pabaiga, koks fantastiškas. Kitas, jeigu nedanas Tarolis. Paskutinių sekundžių meistras. Šaltakraujis žudikas, kuris gali tylėti visas rungtynes, o galiausiai štai tokiu būdu išplėšti šiuo. Rokas Gedraitis. Baudos aikštelė, bando atnešti kamuolį Deividui Loganui, galimybę užpulti Lietuvos ryto krepšį. Darinėja Diksas. Showtime tarp dviejų amerikiečių. Įspūdinga. Nežinau, gal aš debilas esu, aš jų klausiau, gal bloga mano anglų kalba. Jie tyli, sakė, ne, viskas gerai. Šį laimėjimą Mindaugas Kačinas. Čižalskis Grantas. Atrodė, kad turi laiko Čižalskis prisitaikyti, bet Grantas ir greitas, ir rankas turi ilgas. 30 metrų atstumo. Juventus bandys neprasižengti ir apsiginti. Alejandro Hernandezas link krepčio, pražanga ir taškai. 75-73, ispanas pakelia ant kojų visą Alytaus areną. Šiaulietis atsako tolimų metimų. Bestas, jam kabinamas kamuolys. Parašiutą nuleidžia Spenceris Parkeris, o Aronas Bestas pasirūpina, kad kamuolys pataikytų į jam reikiamą skylę. Kačinas klaidino Kuščiką ir staikus prasiveržimas Gerais Grantas deda iš viršaus. Bene mėgstamiausias šio antrą sezoną Klaipėdoje žaidžiančio legionieriaus žaidimo elementas. Sumanimai kitokie. Toni Prostranas laiko kamuolį, veržiasi pro Šarakauską, bet atgal Sinica iš toli. Tris taškai! Justas Sinica! Bet laiko dar yra. Laiko dar yra. 1:40. Lietuvos nebeturi minutės per traukinį. 4 taškų pranašumas Lorenzo Williamsas Galdikui. Simas Galdikas! Ho! Su Jomantu ir Gudaičiu kartu įgrūda kamuolį į krepšį.